Kitame vaizdo įraše parodysiu, kaip kalbėsiu apie 5 BioBlast komandos analizės lygį, 5 analizės lygį. Tam išmatuosime 3 paciento elementus, atliksime galvos, kamieno ir dubens analizę. Ir tada šiek tiek apmąstykite 5 BioBlast programinės įrangos analizės lygį. Tam mes paimsime pagrindinę dalį, parodysime analizę, o 5 analizės lygis reiškia sąvoką, vadinamą Vegeto testu. Kuris yra čia, tai čia yra susijęs su šiuo elementu, pavyzdžiui, Vegeto test. Mes parodysime patologijas, o norint tai suprasti, svarbu žiūrėti vaizdo įrašą apie antrojo lygio analizės, kuri vadinama Spectral Similito indeksu, vaizdo įrašą. Pavyzdžiui, mes ketiname daryti Vegeto testą dėl migdalito, todėl 5 analizės lygis yra susijęs su Vegeto testu ir čia atliekame Vegeto testą. Dabar mes atliksime neuralgijos Vegeto testą, atliekame Vegeto testą ir apmąstysime, kaip interpretuoti šią informaciją. Dabar galime atlikti ir mikroorganizmo Vegeto testą, pavyzdžiui, čia mes atrinksime šį mikroorganizmą ir darysime Vegeto testą. Ir tada aš parodysiu vadovą, kad pasakyčiau, kokia yra Vegeto testo svarba, pavyzdžiui, mes įdėsime homeopatiją ir pasirinksime bet ką atsitiktinai. Ir mes ketiname atlikti homeopatijos Vegeto testą. Taip pat darysime Vegeto testą, PVZ, jau padarėme su homeopatija ir darysime alopatiškai, darysime su bet kokiu alopatiniu elementu, atsitiktinai, darome Vegeto testą. Taigi atliekame Vegeto testą, bet kur jis yra? Kur yra? Kur? Kurioje programinės įrangos dalyje randame šią informaciją? Tam turime eiti į funkciją atgal, turime grįžti atgal, spustelėti exit ir pereiti prie lyginamosios analizės. Lyginamoje analizėje turime įdėti, pastebėti, kad pirmoje vietoje yra elementas, nuo kurio mes pradėsime analizę, kuris yra šis elementas. Tada pradedame spustelėti autoserch ir pasirodo tai, apie ką kalbėjome anksčiau, pavyzdžiui, amigdalyris. Taigi čia matome kompensacinių reakcijų susilpnėjimą 8%, o patologinio centro sumažėjimą 100%. Šis patologinio centro sumažinimas 100% reiškia 6 kvadratą, juodą kvadratą, tačiau tai yra svarbiausias rodiklis, bendrai nurodantis visą vaizdą. Taigi, kaip interpretuoti šią informaciją? Tai, kad palyginti su tonzilitu pablogėja 8%, rodo kompensacinių reakcijų susilpnėjimą. Dabar atliekame naują automatinę paiešką, dabar matome, kad joje parašyta neuralgijos stiprinimas kompensacinėse reakcijose 18%, o tai reiškia, kad neuralgijos akivaizdoje yra teigiamas atsakas. Tada paspaudžiame ant parazito ir matome, kad nepaisant šio parazito, organizmas sugeba sustiprinti kompensacinės reakcijas 14% ir jei dabar pamatysime, pavyzdžiui, šią homeopatiją. Matome, kad ši homeopatija reiškia kompensacinių reakcijų sustiprėjimą 38% ir galiausiai analizuosime, kad pavyzdžiui, šis farmakologinis gydymas rodo kompensacinių reakcijų padidėjimą 45%. Bet kaip mes tai interpretuojame? Kokią reikšmę mes jai suteikiame? Tam mes turime eiti į vadovą ir aš turiu vadovą čia ir aš jums jį parodysiu dabar. Ir pažiūrėkime čia į BioBlast įrangos vadovą, kuriame sakoma, kad 5 diagnozės lygis vadinamas vegetative test ir objekt etalon. Kalbant apie vegetatyvinį testą, jo siūlomos kalbos vegetatyvinis testas siūlo galimybę nustatyti patologinio išsivystymo lygį, kalbama apie lygius, patologinio proceso lygį, tai yra patologinis procesas ir yra lygiai pagal celes. Pažvelkite į šią detalę, čia yra rašybos klaida, tada aš jums pasakysiu, ką tai reiškia, tai labai svarbu, pasak Celieso, tada jis sako, kad visi patologiniai procesai vyksta 4 etapais.
Taigi dabar aš jums tiksliai parodysiu, kad sąvoka yra ne celies, o celies tai yra apibrėžimas ir sąvoka vadinama bendruoju adaptacijos sindromu. Ir tai yra aprašytas sindromas, tai organizmo atsakas į stresinę situaciją ir atsakas į bendrą žinduolių atsako mechanizmą. Ir jei mes įdėsime paveikslėlius į internetą, pamatysite, kad atsiranda šis grafikas ir kai mes kalbame apie Vegeto vadovą, test nurodo tai, pavyzdžiui, tai yra geras vaizdas, čia kalbama apie 4 etapus dabar. 1 fazė, tada sako 2 fazė, kompensacinė, pasipriešinimo ir 4 dekompensacijos fazė, stebėkite, kas čia sakoma, 4 dekompensacijos fazė dabar. Taigi, kai kalbame apie Vegeto test vadovę, mes kalbame apie 4 etapus, šie 4 etapai reiškia šiuos 4 streso reakcijos etapus. Dabar matome, kad šiuose 4 etapuose pirmieji 2 atsakymai bando kompensuoti žalą, trečiasis atsakas bando išsilyginti, o paskutinis atsakymas yra tada, kai jie iš esmės išseko save, sako jis. Kompensaciniai atsakymai jau išnaudoti, jei pažiūrėsite čia, jie jau išnaudoti ir aš įdėjau tai čia į vaizdą, kad galėtumėte suvokti pirmuosius 2 atsakymus, šias pirmasias 2 fazes. Būtent tada, kai yra atsakas, tai yra būklės, kurias pacientas turėjo anksčiau, tai yra, bandoma grįžti į ankstesnės pusiausvyros stadiją, tai yra, bandoma kompensuoti žalą, pirmieji 2 atsakymai bando kompensuoti žalą. Trečiasis etapas yra išsilyginimo stadija, kuri išlaikoma, nes čia organizmas nereaguoja arba reaguoja labai mažai, jis išlaikomas ir 4 etapas yra kompensacinių atsakų mažinimas, todėl kalbame apie šios procentus, pirmieji 2 atsakai optimalūs yra tada, kai yra kompensacinės reakcijos padidėjimas tarp 15 ir 25 procentai ir tarp 35 ir 55 šiuose 2 stadijose dabar. Tai yra tada, kai fone padidėja kompensacinė reakcija nuo 15 iki 55 procentai, mes kalbame apie organizmo atsaką gerai, kai didžiausias skaičius akivaizdžiai reiškia, kad žala yra didesnė ir ji bando kompensuoti žalą. Bet čia ir 3 stadijoje jau yra išsekimas, o tada organizmo gebėjimas reaguoti baigėsi kompensaciniu atsaku. "15 procentai, tai grįžę čia akivaizdžiai apie tai kalbame, taip galima interpretuoti, pavyzdžiui, neuralgijos sustiprėjimą 18 procentai gerai, tai reiškia, kad kalbame apie antrąjį etapą, kad organizmas sugeba gerai reaguoti į kompensacinį atsaką, kai kalbame. Pavyzdžiui, apie šį parazitą kalbame ir apie kompensacinio atsako sustiprėjimą 40 proc, o apie šią homeopatiją taip pat, pavyzdžiui, tonzilito atveju matome kompensacinių reakcijų susilpnėjimą 8 proc, todėl kalbame apie trečios fazės 8 procentai susilpnėjimas 8 procentai kalbame apie mažiau nei 15 procentai, reakcijos sumažėja daugiau ar mažiau 15 procentai, todėl kai kalbame apie Vegeta testą, mes kalbame apie lyginamąją analizę. O mes kalbame apie bendrąjį adaptacijos sindromą.